Kodėl vyrai praranda moteris? Papasakosiu tokią istoriją, iš kurios susidarysi vaizdą, kodėl taip atsitinka. Vienas Jonas toks susipažino gimtadienės tokia Greta. Jis tiesiog sugebėjo padaryti gerus kokteilius. Ir iš tų draugyšių, kas tau davė rezultatus ir kas nedavė rezultatų. Būtent, kažkokias turėjai moterį, Sandra, Julija, Miglė, draugavai su Sandra. Kas buvo gerai, ką tu ten darei, kas ją traukė, kas lipdino prie tavęs. Ir kas ją būtent ansumė ir dėl ko nutrūko tą draugystę. Su visom merginam taip padaryk. Pavyzdžiui, aš paskaitysiu tiesiog savo. Aš padariau pratimą. Ir kaip jisai sėdėjo už stalo, tarp draugų, jis ten dirigavo, jis skaldė juokelius. Ir kaip jo mergina jį žiūrėjo. Tai buvo kažkas tokio nerealaus, jinai žiūri ir taip žavisi, sako. Visos santykių problemos prasideda, kai pasirinki ne tą moterį. Ir būtent pasirinkimas teisingos moters tau taupys 1000 valandų nuo tų moterų gyvačių, žinai, kuriuose santykiuose tu kliūsi. Ir iš tikrųjų, blogos mamos indikatorius. Kai jinai man meluoja. Ir ką aš padariau, žinai, jinai sako, aš išeinu su Julija ir Margarita pašaukti į... tiesiog tai įdai, įsivaizduok, taip. Sako, ką tu šį vakarą? Sakau, sergu, žinai, nusirgau aš tada, buvau gripas, po to kitą dieną.